BetSafe lažybos. Tai be abejo, nes kiekvienam futbolininkui malonu, o dar žinot, senai nebuvau, tai labai apsidžiaugiu ir laukiau to, kad atvykčiau čia. Tai aš labai tikiuosi tam ir čia ir atvažiavau, kad nepadėčiau, bet parodyčiau save, kad tikrai galiu žaisti ir būti naudingas komandai. Tai be abejonės ir žinot, čia mūsų varžovas, mes turim būtinai juos nugalėti ir pajausti tą pergalę skonį. Man, pavyzdžiui, šiandieną, man pirma treniruotė buvo su juo, gyvenime nesu dirbęs, tai labai įspūdžiai, tikrai labai faini, labai patiko, treniruotė super buvo. Nu, pradėjo, kaip visi šneka, būsiu toks kaip visi, pradėjo labai gerai, tikrai galvojau, kad tikrai bus labai geras ir pabaiga, bet nu, yra taip, kaip yra, bet tikrai, manau, neblogai žaidžia rinktinė. Nu, aišku, apie tai niekas negalvojo, bet tai buvo. Ten, žino, ten treneris, tai tu žaidi ir už pirmą komandą, ir už antrą. Nebuvo taip, kad aš ten ir už antrą visada žaisčiau. Bet jis ten kaitaliodavo, tai sakydavo, eik pažaisk, nu, eidavau. Aišku, realiai tai negalvodavo apie jokią rinktinę. Tai tiesiog už klubą atstovaudavau, kiek sekdavosi. O viskas kol kas neblogai sekasi. Ir duoda žaisti, bet dabar paskutinės rungtynės dvi nežaidžiu. Tai tikiuosi grįžęs po rinktinės. Vėl užsitarnausiu tą ir leis vėl žaisti. Komandai kaip jaučiuosi, žino, ten realiai visi rumunai, turim gal tris legionierius. Tai realiai viskas yra gerai, aš niekom nesiskundžiu, man viskas ten tinka. Nu, jeigu lygint, tai aišku, ten labai techniškai vaikinai lošia. Tai ten tikrai geras futbolas, ten gali paskutinę komandą aplošti pirmaujančią komandą. Tai realiai aš nesitikėjau, kad ten toks geras futbolas. Jo, renkasi, bet negaliu pasakyti kaip pas kitus klubus, bet pas mūsų, pavyzdžiui, stadione, tai mažiausiai 3000, tai tikrai būna, nes pas mūsų ten gal talpina 8000, tai va, dabar paskutinės rungtynės žaidėm, tai buvo pilnas. Jo, dabar biškį skiriasi irgi, ten buvo, galim sakyti, kaip skandalas ar dar kažką, kiek aš supratau, ten tik kokie pražangėlė iš karto kortelės rodo, nu ten yra. Pavyzdžiui, mūsų klubas daugiau priklauso kaip Vengrijai, ten 70% gyvena, tai jie ten, nežinau, ar taip specialiai daro, nu, galim sakyti, švilpia daugiau rumūnų naudai nei mūsų klubui. Atsirado tai, kažkada buvom tik atėję į Atlantą, gyvenau kambarį su Gediminu Kruša ir Žilvinu Kimantu ir turėjau ilgus plaukus. Ir jie man kažkaip sako, davai nukerpam, padarysim skiauterę. Nu, jie mane kalbinėjo ir aš sutikau ir nuo to laiko, nežinau, tai pradėjau nešioti ir jau nežinau, gal 6 metus nešioju, man patinka. Ir iš karto įsiskiri, visi iš karto pamato, nu, ir visokių būna jokelių ir taip, nu, man patinka.